Čia tokie naujausi tekstai. Neturiu sprasdintuvo namuose. Ranka perrašinė, jau turėjau malonumą. Lietuviai, anot Vyresnevičiaus, tikėjo metempsichozę. Toks sudėtingas terminas, artimesnis ir pažįstamesnis mums yra reinkarnacija. Bet metempsichozę galima aiškinti kaip mirusio žmogaus perėjimą į toteminį augalą arba gyvūną ir tolesnį gyvenimą kitų pavidalų. Aš dabar norėčiau vieną tokį eilėraštį ir savo naujausių tekstų jums perskaityti. Metempsichozė. Pirmasis. Iš liepos išskopta švelnutė valtis, įims savin mane ir mano kūną, o kitame krante, aukštai ant karties, kažkas dangun pakels raudoną gūnę. Aš iš gyvenimo slystu vandens paviršių, kitam krante gyvenimui kažkas dainuoja, kad tu į medį mano sapnuose pavirstų, kuris mane savam sapne sapnuoja. Mane išlydi gervių pilkas rūkas, jų kaktuose raudų raudonos gaidos, ir mano vardas temsta tavo lūpos, ir visa nyksta, blėsta, sklaidos. Antras. Jau nėra, jau pradingo kartu su ugnim, pasipylusia rytą dangun lyg čiurkšlė, gyvo kraujo, liepsnoja po liepos šaknim, įsiplieskus be kraštė aušrinės ryklė. Ji paliko mus tyliai, švelnia valtele, iš to teminio medžio, vandens raunumoj, nei šešėlių, nei garsų, tik vėlių dainė, kelios draiskamos rūko ir gelių dainoj, paskutinio jos šypsnio glausioji šviesa. Liepos iščių šarvos vandenim į marės, kelio perkirta, kad jau išeitų visa, kad sapne medis jos nesapnuotų manęs.